Juozo Miltinio dramos teatras neseniai kartu su visais kitais spektakliais išleido dar vieną premjerą, Šventąjį speigą. Tad kas tai per spektaklis ir pasirodymas? Tai spektaklis, didelis gražus spektaklis, kurio premjera išėjo prieš savaitę, prieš keletą dienų ir sulaukė didžiulio panevėžiečių ir ne tik Panevėžio miesto gyventojų ir mūsų miesto svečių buvo atvažiavę iš kitų miestų. Tai antras režisūrinis darbas Aleksandro Špilevojaus, mūsų teatro meno vadovo, šitame mūsų teatre ir mes labai džiaugiamės, kad turime dar vieną puikų spektaklį, kurį galime pakviesti visus, kurie domisi mūsų teatru. Neišduodant visų paslapčių, na, kas tai per spektaklis, kokia jo idėja, sakykim taip? Tai jeigu kas yra matęs Tarantino filmus, tai paimtas vienas iš Tarantino filmų ir pagal tą filmą yra pastatytas spektaklis Šventas speigas. Tai filmas perkeltas į sceną, tai yra labai įdomu, nes retai kas filmų scenarijus pastato spektaklius. Paprasčiausiai Aleksandras Špilevojus kreipėsi į Kventiną Tarantiną, į jo prodiuserius ir paprašė sutikimo, kad būtų galima statyti spektaklį. Tą sutikimą gavo ir per keletą mėnesių, pradėję spalio mėnesį, paprasčiausiai mes po naujų metų ir išleidom šitą spektaklį. Įdomus tuo, kad ne tik tai aktoriai scenoje veikia, bet skamba gyva muzika, dalyvauja Colors of Bubbles grupė, garsi roko grupė Lietuvoje, kuri irgi sulaukė dėmesio ir savo gerbėjų, tai mes esam laimingi, kad galim kartu su jais dirbdami pateikti tokį gerą spektaklį. Ateina ne tik tai tie, kurie domėsi teatru, bet ir tie, kurie domėsi muzika jaunimas ir tikriausiai atranda tokį meno rūšį kaip teatrą, o šita sintezė duoda puikų rezultatą. Ar ilgai užtruko pats kūrybinis procesas? Kūrybinis procesas užtruko, mes spalio mėnesio pradžioje pradėjome repetuoti, buvo tokių nedidelių pertraukų, nes buvo ir susirgimų, buvo ir gruodžio mėno, kai buvo labai daug spektaklių, mūsų teatras rodė užsakomuosius spektaklius, mes negalėjome repetuoti paprasčiausiai, nes didžioji scena buvo užimta, bet maždaug 2,5 mėnesio ir spektaklis jau pasiekė žiūrovą. Kaip sekėsi nuo jūsų kolegams, kokie žymus veidai aktoriai vaidino? Nu, mūsų teatrai visi žymus yra, kas domisi teatru, tai tikrai mūsų kolegos yra ir jaunoji karta, nuostabus aktoriai yra, ir vyresnioji karta, ir vidutinioji karta, ir Tadas Grynas, ir Julius Tamošiūnas vaidina, ir Kamilė Galkutė, Dainius Jankauskas, Jonas Čepulis, Giedrius Arlauskas, vienu žodžiu, Tomaras Mislavičiūtė Juodė, debiutuos dabar premjeroje nepasirodė, tačiau Deizės Domergių vaidmenyje ji pasirodys vasario 19-20 dienomis, tai visų, kurie pažįsta šią aktorę ir mėgsta jos vaidybą ir mėgsta gerą teatrą ir tikrai maloniai nori praleisti laiką, tai kviečiame į mūsų teatrą ir po premjeros, po tų trijų premjerinių dienų tikrai nesulaukime ne vieno prasto atsiliepimo, visi sako, kad tikrai teatras atsigavęs, įdomus, daug naujų formų atsirado mūsų teatre ir net tie, kurie matė premjerą, sakė, tikrai palauks dar mėnesį ir sugrįž dar kartą pasižiūrėti šitą spektaklį. Tai yra puikus įvertinimas teatrui paprasčiausiai. Na ir tuomet kokie tolimesni darbai laukia, kas planuojama toliau, spektaklį kokie ir panašiai? Štai mes dabar vasario mėnesį yra irgi įtemptas, nors būdavo, kad po naujų metų tas būdavo toksai sustingimas, nes žmonės po švenčių, kaip sako, išsileidė pinigus, mažiau kažkur lankosi, jau daug tų renginių buvę, bet mes negalim skūstis, kad žiūrovai neitų į mūsų teatrą, tikrai ir dabar ir karantino pandemijos momentu visoje Lietuvoje, vis tiek mūsų teatro salės yra pilnos ir tikrai žmonės lankosi ir vasario mėnesio repertuaras yra įtemptas, mes kitą savaitę važiuojame į gastrolės į Kauną, paskui važiuosim į Jonavą, į Vilnių, taip kad ne tik namie vaidinam ir kitose teatruose, tai tas darbo grafikas įtemptas, o laukia režisierių dar pastatymai, dar kažkur mes 4 premjeras turėtumėm išleisti ir Aleksandras Špilevojus, galiu išduoti, kad statys spektaklį apie Juozo Miltinio dramos teatro pradžią nuo to, kas prasidėjo 1940 metais, kaip Juozas Miltinis su Vaclovu Blėdžiu ir grupė savo aktorių bendraminčių atvažiavo čia ir Panevėžy įkūrė profesionalų teatrą. Tai vat, nu, mūsų, kadangi pernai metais mūsų teatrai šventė 80 metų jubiliejų, tai tikriausiai mes sugrįšime 80 metų atgal ir pasižiūrėsime, kokia to teatro buvo pradžia, o pjesę rašo pats Aleksandras Špilevojus, jis ir bus režisierius.
Tad pabaigai toks šmaikštus klausimas. Kur smagiau vaidinti namuose, Panevėžyje, ar parodyti savo kūrybinius procesus ir visą sudėtą darbą kitų miestų, net valstybių žiūrovams? Smagu visur ten, kur ateina žiūrovas. Kai yra kas į tave žiūri, nu, tai vienas prieš veidrodinį vaidinsi, bet jeigu yra žiūrovas ir atsakomasis tas ryšys ir tu jauti tą kvėpavimą ir jauti, kad po spektaklio, kaip po mūsų švento speigo pakyla visa salė, ne iš mandagumo, bet iš to, kad jie įsijautė iš tą spektaklį ir šaukia bravo ir ploja ilgiausiai ir keli nusilenkimai, na, tai yra didžiausias džiaugsmas aktoriui ir kūrėjams visiems yra didžiausias įvertinimas kas. Nu, tai žiūrovai, kurie ateina į teatrą ir jie žiūri mūsų pastatytus spektaklius.